vyresnioji karta žiūrėjo filmas apie berniuką Kibaldžiuką, jaunesnioji matė Pradą 2, o šiandieninė Jolački Sasiolački. Tačiau dabar gręsia ne Sasiolački. Jėga, kuri nekuria, o greuna. Žudikai užsimaskavę žaliojo žmogeliuko uniformą. Kurie gali į tave žiūrėti žydrom, nieko nesakančiom akim, tačiau būti pasirengę auką sunaikinti bet kurią akimirką. O dabar linksmai apie labai rimtus dalykus. Vytautas Landsbergis šiuo metu ryši tautinę juostelę, o tai yra signalas. Jūs šiandien su tautinė juostelė. Tas posakis yra Linos Pečeliūnienės. Ir ta tautinė juostelė reiškia, kad Lietuva pavojuje. Bet juokingiausia, tiesiu citatą, juokingiausia, kad Lietuva iš tikrųjų pavojuje. Rusijos agresijos ženklai labai aiškūs, tai ne tik kariuomenės kaupimas Baltarusijos teritorijoje, bet ir lavina šmeišto prieš Lietuvą. Pahoži, Vytautas Bakas, aš dal vidyti predstavitelį, например, второго литовского батальона, того самого, что только 41-м в Минске уничтожил около 9000 советских военнопленных, а в Слуцке 5000 евреев. Национальную транслятую Россия 24 ведеяс рімту вейду плюрпе, кад Лietuvė yra žudikai, žydšaudžiai, nes kažkoks batalionas šumi ar tai šubi antro pasaulinio karo metais neva tai vykdė kažkokį genocidą. Tai visai nesvarbu, kad nėra buvę, bet svarbu pasakyti, jis jau atsiranda sukvailinto ruso smegenyse. O visokių dalykų negerų yra buvę. Kremlius tokiu būdu kala į galvą, kad ne pavieniai lietuviai dalyvavo nacių vykdomam genocide, o buvo organizuota, centralizuota antisemitinė veikla. Ir ne tik prieš žydus, bet ir rusus. Jie rengia savo tautą visuotiniam karui, ne tik prieš mus. Visas demokratinis pasaulis yra fašistai. Visas šitas še įpintas tarp realios informacijos. Nes Seimo nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas Vytautas Bakas pamatė žaidimus apie žaliuosius žmogeliukus, iš tikrųjų pasakė, o dieve. O Bože, vaskliknul сегодня глава парламентского комитета по национальной обороне и безопасности Литвы Vytautas Bakas. Когда увидел вот эту фотографию, набор игрушечных солдат, который продается в магазине русской книги у железнодорожного вокзала в Вильнюсе. Iš tiesų, peržiūrėjęs tą reportažą, aš, jeigu iš pradžių maniau, kad ten tie žaislai yra atsitiktinumas, tiesiog atsitiktinai tarp kitų pateko į prekybą, tai dabar man toks manimas iš tiesų sumažėjo, kad aš manau, kad tai yra panašu į sąmoningą veikimą, nes visgi nacionalinė televizija pasakoja apie tai, kaip mes, kokie mes esame rusofobai. Rusijos ruporai piktinasi Lietuvos politikais atkreipusiais dėmesį į žaliųjų žmogeliukų žaislus Lietuvos knygynuose. Visi vaikam pagal Maskvą turim pirkti ir mokinti, kad tai yra gerieji žalieji žmogeliukai. Vėl aktualina tos žaliuosius žmogeliukus, kurie galbūt buvo tam tikras akių dūmimas keletą dienų, okupuojant Krymą. O to visiems viskas aišku, tai yra Rusijos kariuomenė. Dabar vėl neva kažkokie nežinomi žalieji žmogeliukai. Tai, ko gero, yra planų. Gali atsirasti tų žmogelių. Žalieji žmogeliukai tai Krymo okupacijos metu liūdnai pagarsėję rusų specnazo desantininkai. Tylūs okupantai su kaukėmis. Apie juos reikia papasakoti tiesą net ir vaikam. Jiem paaiškinant, galbūt, kas tai per žaislai, populiariai išaiškinant, kad tokiu būdu demonstruojami nedraugiški mūsų šaliai veiksmai, kad tai yra šiuolaikinio karo formos, galbūt galima išugdyti kritiškai mąstančią asmenybę. O dabar Landsbergio receptas suaugusiems, kaip elgtis su žaliuoju žmogeliuku. Pamačius žalią žmogeliuką, reikia šauti iš karto. Nelaukti, kol jis užims tavo namus, tavo įstaigą, tavo miestą. Kodėl Rusijos desantininkai yra blogis? Todėl, kad jie nėra gerieji policininkai ar prokurorai, rodomi per televizorių. Tai yra profesionalūs žudikai, palaikomi aviacijos artilerijos, po kurios atakų lieka sugriauti miestai tūkstančiai žuvusių vaikų. Thank you.
dažniausiai nukulniuoti žalieji žmogeliukai. Į vyriausybę ir pas Grybauskaitę. Vyriausybė gali būti sunaikinta, prezidentė gali būti nužudyta. Ir tie žmonės su nieko nesiskaito. Jiems svarbu rezultatai. Po to okupantas matyt užsuktų ir pas Landsbergį. Kaip pasitiktumėt svečius, profesoriau? Pasipriešinimas tikrai bus. Ir Lietuva kariaus. Tai pačiam patart konkrečiai yra ne mano reikalas. Žurnalisto darbas yra be galo reikšmingas, jeigu galėsi jį dirbti, jeigu to bus leista. Jeigu kakadu nekapituliuos. Beje, profesorius turėjo paruošęs asmeninio pasipriešinimo planą, kuomet aukščiausioje taryboje po lovą laikė šauninką. Man buvo net davę ginklą. Aš turėjau po lovą šautuvą aukščiausioje taryboje, kur gyvenau. Bet nutariau, kad galbūt reikia tiesiog sutikti jo savo darbo vietoje. Ir nesuteikti malonumą šaudytis ten. Viduje kabineto. Tegu nušau. Aš dirbsiu savo darbą. Profesorius kviečia visus Lietuvos piliečius pasitikėti valdžia, graži ji ar ne. Ir kariuomenę. Nepanikuoti, sekti informaciją, žiūrėti kakadu ir klausyti nurodymų. Lietuva turėtų priešintis organizuotai. Aš nemanau, kad Lietuvos valdžia, Lietuvos vyriausybė galėtų sutrikti, blaškytis ir nevadovauti tautos pasipriešinimui. Saugokitės ir Dievas jūs apsaugos. Šiuo metu Rusijos žmonėms diegiama, kad visi lietuviai fašistai. O pagal Kremliaus doktriną, geras fašistas, miręs fašistas. Tačiau tą fašistą reikia identifikuoti, jį parodyti konkrečiai, su vardais ir pavardėm. Pastaruoju metu tokių priešų vis daugiau ir daugiau. Ir vienas jų, Audriusas Butkevičiusas. Вот, познакомимся, наконец, с Андрюсом. Prieš porą dienų Audrius Butkevičius, žiūrėjo priešų TV, NTV. Klauso, žiūri ir netiki savo akimis. Pasirodo jis, Audrius Butkevičius, su snaiperiais šaudė žmonės. Audrius pasigarsino televizorių. Там не было, в принципе, три снайперские группы. Одна была чисто американская, царушная. Ей руководил прибалт Аудрюсу Буткевичус. Аудрюс лавой настава. Кадангі яма ти так у гарбе, вадувавти спеціалі СЖВ снайперу бригати. Так, я припожіста, Буткевичус вадував ЦРУ, тирас СЖВ снайперю групи, ну та ir linksma, ir graudu, nes tas rodo tą bendrą supratimo lygį. Tai kaip Amerika jūs užverbavo? Na, tai čia dar neaišku, kas ką užverbavo, žinai. Gal jie manęs dirba? Audrius Butkevičius sunerimo. Tai labai rimti kaltinimai. Kągi jie reiškia? Jie reiškia, kad jis yra žudikas, killeris, teroristas, priešas numeris vienas? Tai yra tradicinė rusiška, atsiprašau, maskoliška propaganda, kuri remiasi jų baimėmis patirtomis čia Vilniuje. Ar, sakykime, 26 metus jie taip ir nesugebėjo atsigauti nuo šitų baimių. Ir, kaip matot, iki šiol pasakas apie šaudimus. Audrius Maidano metu dažnai buvo Kijeve. Tačiau būtent tą dieną, kai vyko žudynės, Audrius buvo Vilniuje ir telefonu ėmė interviu kakadu laidai iš Arseno Avakovo. Арсен, скажи, пожалуйста, какие твои прогнозы по поводу будущего страны? Я думаю, что неизбежна абсолютно конституционная реформа, изменение страны в парламентско-президентскую республику, и в ближайшее время будут парламентско-президентские выборы. Tačiau už Kremlių demaskuojančius išstojimus per kakadu Audrius sulaukė smūgio. Kremliaus troliai pradėjo Audriaus medžioklę. Paskambino ir paklausė, kodėl šaudai? Audrius suprato, kad kremlinai vis tiek meluos, todėl nusprendė juos galutinai išgąsdinti. Šaudžiau ir šaudysiu, atsakė Audrius. Jūs rūs žurnalistai, aiškindamiesi, kokiu būdu čia aš esu įtrauktas su šitą propagandinę kampaniją iš Rusijos pusės. Ką jūs jiems pasakėt? Na, kad jie neturėtų nustepti, nes pradžioje mane kaltino šaudimu Vilniuje, paskui kaltino šaudimu Kijeve, bet kryptis tai labai aiškiai, netoli ir Maskva. Audrius patenkintas, kad Kremlius identifikuoja jį kaip priešą numeris vienas. Taip, jis revoliucijas kelia visur, ateis ir Maskvos eilė. Va, va, juk.
Audriusu Butkevičius. Visi šitie jų šmeištai ir bandymai savo niekšybės apginti išsilies anksčiau ir vėliau didžiuliais protestais Maskvoje. O nuo savęs ką nors asmeniškai? Na, aš protestuotojams padėsiu. Maskvos kliedesiai ir isterija peržengė visas ribas. Ir Sirijoje, ir Ukrainoje, ir Donbasėje randa amerikonų samdinių. Kitame etape yra liudininkų mačiusių snaiperę dalę su palpom petkelnim apkasuose prie Ilovaisko ir profesorių Landsbergį prie Donecko oro uosto laidantį priešininkus mirtį nešančius.